Situacija. Buvo darbinis susitikimas, aptarėm situaciją, informavau apie tai, kaip sekasi darybos dėl koalicinės sutarties, šiek tiek koronaviruso klausimus aptarėm ir turbūt, kad viskas. Ar galimas ministrų kandidatūros? Ne, nebuvo. Ne, nebuvo. Ir jokios pavardės nebuvo įvardytos? Pavardžių visą laiką, kai kalbi apie aktualijas, būna įvardyta, tai negaliu sakyti, kad jokių pavardžių nebuvo įvardyta. Buvo kai kurios pavardės įvardytos, bet nebuvo įvardytos kaip kažkokie sutarti ar siūlomi kandidatai į ministrus, nes, kaip jūs žinot, mes dar nebaigėm derybų dėl darbų kol kas. Kaip vertina Dariaus Vidricko kandidatūrą į VPT vadovus? Nelabai pažįstu, esu keletą kartų susidūrusi komitete. Audito komitete, kai buvo svarstomi centralizuotų pirkimų klausimai, tai man turbūt labai sunku kažkaip, na, kažkokią baigtinę nuomonę pasakyti ir kažkaip labai griežtai apibūdinti. Aš gal labiau turėčiau tokį pastebėjimą ne dėl žmogaus, apskritai dėl situacijos, kai nemažai tokių paskirimų paskutinės minutės į pozicijas, į kurias nebuvo randama tinkamo žmogaus ar nebuvo skiriama žmogus keletą metų. Tai, nu, tas niekada labai gerai neatrodo, net jeigu siūlomi patys kompetentingiausi žmonės kartais. Bet apie tos pasirinkus, ar turite informacijos, kad nueinantys valdantieji savo žmonės į kokias nors pozicijas kištų? Na, tai man atrodo, tos informacijos yra buvę ir viešai, kad kai kurie viceministrai dabartiniai kažkur ten konkursus yra laimėję, tai nenoriu nuneigti nei vieno žmogaus teisės laimėti konkursą į vieną ar kitą poziciją. Bet kai konkursai būna organizuojami taip valdžiai kadencijai besibaigiant ir laimi žmonės, kurie užima kažkokias politinės pozicijas, tai visą laiką atrodo, na, atvirai kalbant, nelabai kaip. Turbūt buvo ir tos viešos informacijos apie kai kurių politinio pasitikėjimo pareigūnų galima skirimą į diplomatinį darbą, žmonių, kurie nedirbo diplomatinėje tarnyboje, anot gandų, taip sakysiu, į gana aukštas pozicijas, kurias dirbant reguliarioj diplomatiniai tarnyboje reikia užsitarnauti ir ne vienerių metų darbo. Tai, na, tai kvepia tokia 20 amžiaus pabaigos tradicija, labai gaila. Tai norėtųsi, kad būtų kuo mažiau tokių dalykų. O galima sakyti, kad Vidricko kandidatūra buvo suderinta su jumis? Aš tikrai tik iš viešos erdvės sužinojau, kad šita kandidatūra yra svarstoma ir kad ji yra svarstoma šiuo metu. Tai tikrai negalima taip sakyti. Apie tai galbūt buvo daugiau kalbama pirmame susitikime po Seimo rinkimų, tai truputėlį esame aptarę, tada tiesa nebuvo dar to pristatymo detalaus, bet man atrodo, kad programinių nuostatų pagrindų, na, bet kas nagrinėjo Tėvynės sąjungos rinkimų programą, ten tikrai gana daug sutampančių ar kažkokia modifikacija atsikartojančių nuostatų tikrai surastų, tiek dėl švietimo, tiek dėl saugumo, tiek dėl ekonomikos transformacijos, tai manau, kad čia tokio, kaip ir anksčiau komentavau, kažkokių esminių ginčių nėra. Man atrodo, visi politikai nori to paties, nori, kad žmonės Lietuvoje jaustųsi gerai, bet galbūt kartais mes, na, tą gerovę suprantam kaip kažkokias detales. Aš labiau gal gerovę suprantu kaip tokią, na, visumą truputėlį, tokia gal ir jauseną žmonių, kad jie tiesiog pasitiki savo valstybę, pasitiki vienas kitu, pasitiki institucijomis, pasitiki valdžia, kad valdžia, na, jeigu ir nežino, ką daro, tai bent jau konsultuojasi su tais, kurie žino, ką daryti. Ir man atrodo, čia nėra kažkokio didelio ginčio. Prašau? Apie pavido situaciją gal? Taip, šiek tiek kalbėjom, todėl, kad kaip žinia, irgi nėragi čia paslaptis, kad prezidentas yra subūręs tam tikrą ekspertų, tarsi tokia patarėjų komanda, kur yra pakankamai žinomi žmonės vieno ar kitoje srity, kuri yra aktuali būtent šitos situacijos suvaldymui. Tai tiesiog truputėlį padiskutavom apie tai, kaip prezidentas mato tolesnę eigą, kaip, na, mum atrodo ta tolesnė eiga, ką mes darom, mes, kaip žinia, irgi savo tokią kuopelę dabar kuriame, bet dirbame taip pat ir susitinkame su medikais, susitinkame su duomenų analitikais, su procesų valdymo specialistais. Tiesiog, kad, na, pasiruoštumėm tokį planą, kurį galima būtų paskui nesunkiai pritaikyti tai situacijai, kokia bus po kelių savaičių. Nes kokia jį bus po kelių savaičių, kol kas šiandien turbūt mums pasakyti yra sudėtinga, nes klausimas, kaip veiks apribojimai, kiek mums pavyks stabilizuoti atvejų skaičių ir kiek pavyks nulenkti tą trajektoriją žemyn. Nes šiaip tikslas yra turbūt labai paprastas. Tikslas yra
pasiekti atvejų skaičių tokį, kad vėl institucijos galėtų vykdyti tą vadinamą sekimą, nustatymą ir būtų galima taikyti kažkokias lokales priemonės, netaikant kažkokių visuotinių priemonių. O su nuimančia valdžia pavyko pakalbėti apie šią situaciją? Rytoj ministras Veryga bus mūsų frakcijoje, tai tikiuosi, kad pavyks. Ne, lūkesčio neišsakė, nes turbūt prezidentas taip pat supranta, kad sprendimai bus priimti tada, kada šalis susitars. Bet mano pačios lūkesis yra, kad tai labai ilgai netruks, todėl kad šiandien esame gavę pastabas abiejų partijų į tą tekstą, kuris buvo paruoštas po vakarykščio atnaujinimo. Aš pati dar neturėjau galimybės tų pastabų pamatyti, bet manau, kad sutarsim dėl tų redakcijų. Turbūt derybos prasitęs artimiausiomis dienomis, galbūt rytoj, ir matysim, ar galim jau pasirašyti sutartį ir eiti vyriausybės programos rengti, ar dar reikia kažkokių papildomų diskusijų. Ties kuriomis nuostatomis iškyla daugiausia tokių nesutarimų? Na, matot, dabar mes nediskutavom dėl kažkokių nuostatų, ties kuriomis iškilo daugiausia nesutarimų, nes vakar daugiausiai diskusijų turbūt kilo dėl to, kaip atspindėti tiksliai tai, dėl ko šalys susitarė ir kokius klausimus paliekame svarstyti vyriausybės programos lygmeniu. Nes yra tokie klausimai, kurie yra politiniai, galbūt pasaulėžiūriniai, kai kurie žmonės sako, kad vertybiniai, ten jau tą epitetą jūs turbūt pasirinkite patys, ir kur akivaizdu, kad nėra vieningo sutarimo, bet kažkam tie klausimai yra labai svarbus ar kažkaip išskirtinai svarbus. Ir tiesiog diskutavom, kaip tą klausimų sąrašą tiksliai apsibrėžti ir kokie yra šalių įsipareigojimai dėl tų klausimų tolesnės eigos ir toliau kokie sprendimai jau turėtų būti palikti įtraukti ar neįtraukti į vyriausybės programą, kadangi tie pasiūlymai, kuriuos partijos pateikė, buvo gana skirtingo detalumo, mūsų buvo tik labai stambus, labai principiniai ir labai esminiai. Liberalų sąjūdžio buvo, kokie 5 turbūt, jeigu neklysto, ar 6 lapai irgi, kai kurie labai esminiai, kai kurie vertybiniai, kai kurie principų lygmenį, kai kurie sprendimų lygmenį. Laisvės partija turėjo tokias 2 pasiūlymų grupės, turbūt viena grupė irgi tokių buvo labai esminių, kita buvo iš partijos programos, reiškia, išrinktos kažkokios svarbesnės nuostatos, dėl didelės dalies jų, tiesą sakant, nėra kažkokios diskusijos, niekas nesiginčia, tarkim, kad reikia didinti pedagogų IT raštingumą, ar kai kurios kitus klausimus spręsti, ir kad neįgalieji turėtų būti integruojami į darbo rinką ir į visuomenės gyvenimą, tai čia yra vyriausybės programos jau nuostatų dalykai, ir mes tiesiog bandėm per šitas dienas atsirinkti, kas yra kur. Tai dabar jau mum atrodė vakar, kad gal neblogai pavyko padaryti tą atnaujintą struktūrą, dabar, kiek žinau, pastabos yra gautos, įsivertinsim tas pastabas ir rytoj turbūt esim pokalbius. Vadovausiu kuopelėm abiem aš. Toks yra susitarimas, bet iš kiekvienos partijos bus deleguota po porą žmonių formaliai, ta prasme, kaip nariai, ir dar, aišku, ekspertais galės prisijungti jau atitinkamai žmonės, kurių galbūt yra ir daugiau vienoje ar kitoje partijoje, kurie norės vieną ar kitą temą, tarkim, aktyviau prisidėti. Tai čia, kadangi toks vykdomosios valdžios beveik darbas, todėl kad biudžetą vis vien reikės vyriausybei iš naujo pateikti, o COVID-o valdymas taip pat yra vyriausybės prerogatyva, tai matyt, nėra labai nuostabu, kad buvo toks susitarimas, kad aš tiesiog tam būriui vadovausiu, tam būry tikrai kviesimės dalyvauti pakankamai platų ratą žmonių. Žiūrėkit, aš sakiau jau turbūt ne kartą, kad turiu kandidatų į visas ministerijas, bet kol mes kalbėjome, matot, vyriausybė yra visa, taip, vyriausybė yra visa ir žinoma, kad yra mandagu išklausyti nuomonės, kurios dėl vienos ar kitos ir kitų ministrų kandidatūros gali būti teikiamos, bet kol kas mes apie kandidatūras nekalbėjome, mes kalbėjome apie tiesiog bendrą situaciją derybose ir kaip galėtų atrodyti procesas toliau. O sutiksit, kad prie būsimos vyriausybės veiktų ta prezidento sumurkas sveikatos ekspertų? Na, čia galbūt ne taip yra formuluojamas tikslas. Tikslas yra, kad kuomet vyriausybė, nauja vyriausybė pradėtų darbą, kaip aš įsivaizduoju tą darbą, tai turėtų vis dėlto šitos situacijos valdymą perimti ministras pirmininkas,
Nes dabar yra viena iš problemų, turbūt didžiausia, kad yra du tarsi galios centrai, yra sveikatos apsaugos ministras, yra premjeras, kartais vienas iš jų būna geras policininkas, kitas blogas, kartais skirtinga informacija išeina iš dviejų šaltinių, manau, kad tai nekuria pasitikėjimo visuomenį ir tai nėra gerai tokios situacijos metu, centras turėtų būti pakankamai aiškus, tas jau toksai aukščiausias, o toliau jau tematiniai centrai gali būti įvairiai dėliojami. Ir šalia yra reikalinga patariamoji ekspertų grupė, valdyba, taryba, komisija, kas tik tai nori, kaip tai žodžiais beįvardintum. Tai be jokios abejonės toks, matyt, pirminis užmanimas ir yra, kad tie žmonės, kurie dabar galbūt kažkiek talkina prezidentui, tiesiog paskui galėtų taip pat talkinti ir vyriausybei, juoba kad dalis jų ir dabartiniai vyriausybei vienu ar kitu formatu, reiškia, kažkur talkino, tik tai klausimas, ar visą laiką buvo išgirsti. Aš tikiuosi, kad taip. Nes jeigu mes susitarsime, taip kaip tikiuosi artimiausiu metu dėl pačios koalicijos sutarties, tai turbūt diskusijoms dėl žmonių, kurie galėtų užimti vienas ar kitas pozicijas ir kur partijos tikrai matytų tas savo stiprybės ir savo kandidatus, nemanau, kad reikėtų daug daugiau laiko. Tai kada jau galėtume išgirsti pirmasis pavardės kitą savaitę? Na, vieną pavardę jūs jau ir taip girdite visą laiką. Tai vienintelė pavardė turbūt, kur visur girdit. Manau, kad yra labai tikėtina. Esu sakusi, kad norėčiau tikėtis, kad iki naujos kadencijos, naujo Seimo susirinkimo, jau galbūt mes, be vienos kitos pavardės, bet daugiau mažiau tą galimą ministrų kabinetą turėsim. Bet žinoma, tai būtų tik tai preliminarus įsivaizdavimas, nes po to dar laukia daug balsavimų ir daug kitų sprendimų, nuo kurių priklauso, ar tai bus, ar bus kažkaip kitaip. O Gabrielių Landsbergį vyriausybėje matytumėte? Matyčiau daug žmonių daugelyje vietų. Aš sakiau, yra daugiau žmonių negu vietų, kuriuos aš galėčiau, taip sakant, visus tos žmonės puikius, kuriuos pažįstu, sutalpinti. Bet mes kalbam apie partijos lyderį ir man... Žiūrėkit, jūs bandote vis manęs išklausti konkrečių pavardžių, aš jums vėl tą patį pasakysiu, kad šiandien jokių konkrečių pavardžių aš neįvardinsiu, kaip jūs manęs beklausite. Gera mintis. Aš dar prie VPT vadovo kandidatūros norėčiau sugrįžti, kaip vertinat patį faktą, kad likus mėnesių iki šitos vyriausybės darbo pabaigos ta kandidatūra tarp prezidento ir premjero buvo suderinta. Kodėl būtent šiuo metu, kaip vertinat? Tai matyt, ne man reikia užduoti klausimą, kodėl būtent šiuo metu, o jeigu tai būtų taip, kad vienas vadovas pasitraukė ir kitas vadovas buvo paskirtas, tai galbūt aš vertinčiau vienaip, o kai vadovė buvusi pasitraukė jau gana seniai ir naujas vadovas nebuvo rastas šitiek laiko ir dabar paskutinėmis vyriausybės darbo dienomis yra teikiama kandidatūra, tai kaip ir minėjau, su visa pagarba gerbiamam CPO direktoriui, kurio tikrai asmeniškai gerai nepažįstu ir todėl nenoriu niekaip menkinti ir nenoriu niekaip nuvertinti jo gebėjimų, tiesiog pats tas momentas turbūt jis netrodo pats tinkamiausias, nes jeigu tai yra tikrai toks tinkamas kandidatas, tai matyti yra tikėtina, kad ir naujoji vyriausybė galėjo pasirinkti jo kandidatūrą ir pasiūlyti prezidentui. Tai turbūt čia nereikėtų suvesti to fokuso į konkrečią pareigybę, o labiau į patį principą, kad kai kurios pozicijos gali vakuoti metų metais ir kažkaip niekas nepasigenda ten tų žmonių ir niekas labai nepergyvena, kad jos yra neužimamos, kai tik tai rinkimai artyn arba ką tik pasibaigia, tada staiga atsiranda norinčių ir galinčių tas pozicijas užpildyti. Tai netrodo gerai. Ačiū.